Erkių aktyvumo sezonas prasideda ankstyvą pavasarį, balandžio mėnesį ir tęsiasi iki lapkričio. Erkės aktyvios tampa vos vidutiniai paros temperatūrai pasiekus 7 laipsnius šilumos. Lietuva priskirtina prie didelio erkių paplitimo kraštų. Erkė yra labai įdomus, voragyvis, turintis 4 poras kojų, neturintis antenų. Erkės niekada nešokinėja, todėl neapsigaukite. Erkės yra vampyrai. Jos šliaužioja ir ieško vietos, kur iškelti puotą ir prisisirpti kraujo. O kartu sirpdama kraują, jinai perneša ligas. Būtent tai yra aktualu, kodėl mes turėtume vengti erkių ir saugotis jų. Erkės moka labai švelniai ropinėti žmogaus odos paviršiumi ir įdomu tai, kad skirtingai nei kiti gyvūnai moka įkasti ir pasiekti kraują žmogui nepajuntant skausmo. Kai randa savo šventės vietą, jos įkiša galvą po odą ir įleidžia kokteilį įvairių medžiagų. Tai vienos iš jų yra skystinančios kraują, kitos yra nuskausminančios. Ir iš tikrųjų erkių įkandimo mes nejaučiame ir labai dažnai netgi nematome. Yra manoma, kad iki 80% žmonių, kuriems įsisiurbia erkių nepamato. Pastarąjį dešimtmetį stebima sergamumo erkiniu encefalitu didėjimo tendencija, nes dėl šylančio klimato gausėja erkių populiacija ir jų pernešamų ligų spektras yra daug platesnis. Erkės perneša tikrai nemažai ligų, yra paskaičiuojama iki 20, o kai kurie netgi mokslininkai yra nustatę, kad erkių organizmuose gyvena iki 100 įvairių ligų sukėlėjų. Tačiau žmonėms pačios dažniausios ir populiariausios, bent jau Lietuvoje, tai yra Laimo liga ir erkinis encefalitas. Europoje yra paplitusi anaplazmozė, erlichiozė, tularemija, tačiau Lietuvoje šių ligų mes nenustatome ir jų netyrime. Laimo ligą erkė gali perduoti žmogui tada, jei buvo įsisirbusi ilgiau nei parą. Tai yra tarp 24-48 valandų. Taip yra todėl, kad Laimo ligos sukėlėjas išskiriamas per erkių ekskrementus. O štai erkinio encefalito sukėlėjas yra erkių seilių liaukose. Ir būtent erkinio encefalito užsikrėsti galima jau tuomet, kai erkė tik įsisirbė. Todėl labai svarbu laiku pamatyti erkę ant savo organizmo, ant odos, ant drabužių ir ją pašalinti ir neleisti įsisirbti. Pamačius įsisirbusią erkę, reikia kuo skubiau ją pašalinti. Gydytoja Eglė Marciuškienė įspėja, kad jokie skysčiai pilami ant įsisirbimo vietos situacijos nepakeis ir tikrai nepagerins. Jeigu radome įsisirbusią erkę, jokių būdų nieko nepilkime. Jokių aliejų, jokių acto, jokio spirito, nes erkė liks gyva. Jinai dažniausiai skysčiuose išlieka tam tikrą laiką gyva. Ir kitas dalykas, jeigu jinai žus, jinai išskirs sukėlėją. Taigi, mes netgi paskatinsime, jeigu yra užkrėsta erkė, mūsų tikimybę užsikrėsti. Jeigu pamatėme erkę, pasistengime kuo skubiau ją ištraukti. Anksčiau pasakodavo, kad reikia sukti erkę pagal laikrodžio rodyklę ir jinai kaip tas varžtukas išsisuks. Iš tikrųjų visiškai nesvarbu, į kurią pusę mes erkę suksime. Svarbiausia, kad erkė būtų suimta kuo arčiau odos ir kad neliktų jos galva odoje. Nors jeigu ir liks, iš tikrųjų nėra didelė problema. Tai kaip tas pašinys, paims ir išeis. Dažnai kyla klausimas, ką daryti su ištraukta erke. Pasak gydytojos, ne visada verta vežti voragyvį į laboratoriją ir tirti. Erkės tirti galima, tačiau erkės ištyrimas neparodys, ar jūs susirgsite viena ar kita liga. Jeigu ištirsime ir nustatysim, kad erkė užsikrėtus erkinio encefalitu, taip, tikimybė, kad jūs užkrėtė labai didelė. Tačiau jeigu jinai užsikrėtus Laimo liga ir jinai nebuvo prisisirbus daugiau kaip paros, tikimybė susirgti yra tikrai labai maža ir nesiekia net 2%. Ką mes galim pamatyti iš tyrę erkę? Mes galime pamatyti, kad toj teritorijoje, kur jūs užsikrėtėte, yra paplitusi ši liga. Ir jūs turėtumėte būti budrus ir žinoti, ar tai yra erkinis encefalitas ar Laimo liga. Kitas yra tyrimo tikslas, tai yra ramybė. Jeigu mes ištirsime erkę ir ši erkė yra neužkrėsta, tai mes galime būti ramus, kad
Nuo šios erkės mes neužsikrėtėme. Tiksliausi Laimo lygos tyrimai būna po kelių savaičių nuo erkės įsisiurbimo, kai organizme spėjo susiformuoti specifiniai antikūnai. Labai dažnai žmonės tyriasi dėl Laimo lygos atlikdami tyrimus. Tai noriu pasakyti, kad Laimo lyga tai yra klinikinė diagnozė. Tai visų pirma simptomai ir buvusi erkė. Niekas negydys jūsų antikūnių. Antikūnius atliekame tik tuomet, kai yra neaiški diagnozė, kuomet jau praėjo tam tikras laikas ir mums neaišku, dėl ko atsirado tam tikri odos pakitimai, sanarių, tuomet gydytojas gali rekomenduoti atlikti Laimo lygos antikūnius. Atlikus Laimo lygos antikūnius, vadinamų ELISA metodu, ir juos gavus tarpinius variantus arba teigiamus, juos reiktų patvirtinti jau žymiai jautresniu vestambloto būdu. Todėl irgi nereikalaukite niekada iš gydytojo, kad jis sakytų, kad jums reikia atlikti vestamblotą. Vis dėlto rekomenduojama dviejų pakopų tyrimas. O štai jau erkinis encefalitas. Tai jau yra laboratorinė diagnozė. Ir būtina atlikti abi klases, tiek IgM ir IgG, kurie susiformuoja užsikrėtus erkiniu encefalitu. Nes nors erkinis encefalitas manoma, kad yra centrinės nervų sistemos liga, vis dėlto 2/3 pacientų nebūna jokių simptomų arba jie būna labai nespecifiniai. Laiku nustatyta Laimo liga yra sėkmingai gydoma antibiotikais. Tuo tarpu erkinis encefalitas yra nepagydoma liga. Išvengti pastarosios skaudžių padarinių galima, nes erkinis encefalitas labai sėkmingai gali būti valdomas skiepų pagalba. Nuo erkinio encefalito gali skiepytis tiek suaugę, tiek vaikai ir dažniausiai yra reikalingos 3 vakcinos tam, kad mes jau turėtumėm tvirtą imunitetą. Tai yra vadinama nulinė pirma vakcina, tada vakcinacija vyksta po 1-3 mėnesių ir tada nuo antro skiepo po 5-12 mėnesių. Dažniausiai imunitetas įgyjamas 99,6%, bet nepamirškime, kad yra toks dalykas kaip nesėkminga vakcinacija ir priklausomai nuo mūsų organizmo imuninės sistemos antikūniai gali nesusiformuoti. Todėl vėlgi pasiskiepijus labai rekomenduoju atlikti tam tikrus tyrimus, kurie parodytų, ar mūsų organizme yra pakankamai antikūnių prieš erkinį encefalitą, kuris padės apsisaugoti užsikrėtimo atveju. Erkės kelia didelę grėsmę žmonių sveikatai. Todėl lankantis miške, parke ar kitoje vietoje, kurioje yra didelė tikimybė įsisirpti erkėms, svarbu laikytis rekomenduojamų saugumo priemonių. Būtent jos ir skiepai yra patikimiausi būdai išvengti ligų. Visgi, jeigu pastebėjote įtartinus simptomus, nedelskite, kreipkitės į savo gydytoją.